Labadiena, žiūrite Laisvės televizijos laidą Tiek žinių kalba daktaras ir šiandienos su mumis yra ponia Rolanda Valintilienė, Hygienos instituto visuomenės sveikatos technologijų centro vadovė. Labadiena, ponia Rolanda. Turim šiandieną naujieną apie tai, kad turim dar vienus globos namus, kuriuose yra nustatytas koronavirusas, tai yra Panevėžys. Prieš tai turėjom atvejus Nemenčinėje ir Klaipėdoje. Kaip galėtumėte apibūdinti, kokia yra tų įstaigų specifika, dėl ko būtent globos arba slaugos namuose koronavirusas yra toks pavojingas? Pagrindinė specifika šitų įstaigų be abejo yra jų kontingentas, nes realiai visi pacientai arba visi klientai, kurie yra globos namuose, priklauso rizikos grupiai. Taigi dėl ligos eigos, dėl pasekmių, dėl galimų išeičių šitas kontingentas yra pagrindinė rizikos grupė COVID infekcija. Kaip reikėtų tokias įstaigas deramai apsaugoti šiuo pandemijos metu? Kokie būtų pagrindiniai dalykai ir pagrindiniai jūsų patarimai? Visų pirma, tai griežtas karantinas, kuris tikrai apribotų maksimaliai visų lankytojų patekimą, yra viena iš pagrindinių priežasčių. Na, išvengti visiško viruso patekimo turbūt neįmanoma, nes personalas šito įstaigo yra labai svarbus. Ir išvengti artimo kontakto tarp personalo ir gyventojų yra neįmanoma. Todėl pilnai pašalinti rizikos dėja praktiškai neįmanoma. Nes tarp sveikų žmonių, tarp gyventojų pasitaiko besimptomių lygos atvejų, kurių identifikuoti yra sudėtinga ir vienas kitas toks asmuo, esant epidemijai, visada visuomenė pasitaikys. Jūs minėte, kad labai svarbu yra laikytis karantino, bet sprendžiant iš datų apie šiuos atvejus, iš tų datų, kai pranešta apie šiuos atvejus, užkratas į globos namus pateko jau per karantiną, kai globotiniai patys vargu, kur nors galėjo išeiti. Ką tai reiškia apie tų globos įstaigų požiūrį į karantino reikalavimus ir į globojamų ir slaugomų žmonių apsaugą? Negalėčiau pasakyti, kad rodo požiūrį. Iš tikrųjų, jeigu tikrai yra laikomasi karantino sąlygų ir pas globotinius neteina lankytojai, patys globotiniai niekur neišeina, išvengti to, kad personalas tarp personalo gali būti besimptomių atveju, praktiškai yra neįmanoma. Aišku, apsaugos priemonės, kurias taiko personalas, turėtų sumažinti galimybę plisti arba perduoti šitą infekciją. Tačiau, kaip minėjau, besimptomių atveju pasitaiko, jų nustatyta ir Lietuvoje. Ir tai galėtų būti vienas iš tų šaltinių arba vienas iš infekcijos atsiradimo kelių būtent globos įstaigoje. Nuo besimptomių atvejų užkrato perdavimo kitiems žmonėms, šiuo atveju įstaigų globotiniams, turbūt galėtų apsaugoti apsaugos priemonės, ar ne? Ar aš klystu? Apsaugos priemonės apsaugo nuo infekcijos plitimo, bet vėlgi čia nei viena apsaugos priemonė neduoda 100% apsaugos. Ir turbūt nėra tokios šalies, kuri sugebėtų apsaugoti pilnai nuo infekcijos plitimo tiek globos namuose, tiek gydymo įstaigose. Taigi labai svarbus personalo budrumo lygis šitų įstaigų darbuotojams, kaip ir visų asmens sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojams, tai yra stebėjimas savo sveikatos būklės ir mažiausių simptomų pastebėjimas, tai yra karščiavimo, kvepavimo takų, netgi neriškių simptomų. Tai šitas turbūt padėtų būtent laiku pastebėti infekciją ir tirti personalą, nebeiti į darbą ir taip apsaugoti tiek globotinius globos įstaigose, tiek asmens sveikatos priežiūros įstaigose. Bet vien su apsaugos priemonėm turbūt sudėtinga šitoje situacijoje, nes virusai vis dėlto plinta, globos namuose artimas kontaktas tarp personalo ir globotinių yra neišvengiamas, ypač jeigu yra tai gulintis pacientai. Kokie būtų jūsų patarimai, ką reikia daryti, kai virusas jau yra nustatytas? Kaip tada geriau yra elgtis personalui? Taip kaip nori, tarkim, personalo įstaigos Klaipėdoje vadovė, sakydama, kad na, tas personalas turėtų izoliuotis kartu su globotiniais, ar sudaryti vis dėlto pamaininės komandas ir dirbti kitaip? Koks būtų jūsų patarimas?
Tose šaliuose, kur epidemija buvo stipriai įsisukusi, kaip tarkim Italija, ir trūko medikų dirbančių ligoninėse, kai kurios ligoninės taikė tokią praktiką, kad personalas, neturintis simptomų, bet COVID teigiamas, dirbtų su pacientais, kurie turi COVID infekciją. Tačiau tai yra išskirtiniai atvejai ir nemanau, kad Lietuva priklauso tokioms šalims, kur mes neturėtumėm visai resursų, kas galėtų būtent sveiki žmonės dirbti su COVID teigiamais tiek globotiniais globos namuose, tiek pacientais ligoninėse. Taigi, jeigu personalas, kuris tapo COVID teigiamas, neturi kur izoliuotis, jis gali naudoti galbūt tą gydymo ar globos namus kaip savo izoliavimo priemonę, čia jau kiti dalykai, bet tai neturėtų būti darbas šitoje įstaigoje, žodžiu, neturėtų dirbti su tais pacientais. Ir ne vien todėl, kad jie dar gali daugiau užkrėsti, jau daugiau nebeužkrėsti, jeigu globotiniai yra sergantis. Tačiau vis dėlto kartais testai būna klaidingai teigiami, nedidelis procentas, kalbant apie šiuo metu Lietuvoje naudojamus testus. Taigi tai būtų lyg ir didesnė rizika statymas dar gyventojų, kurie globotinių, kurie gyvena globos namuose. Kad Lietuva nėra šitoje situacijoje tokio, kad reikėtų taip elgtis. Bet Klaipėdos atveju, jeigu imtume, tai ten vadovė skundžiasi to vadinamojo hospiso, kuris iš tikrųjų nėra hospisas, nes jis neturi licencijos tokiai veiklai, bet žmonės taip įpratė jį vadinti, kad negali surasti žmonių, kurie galėtų dabar rūpintis įstaigoje esančiai žmonėmis. Ir kuo būtų galima taip paaiškinti, kad Klaipėdoje, kuris yra universitetinis, galų gale miestas, neatsiranda pagaliau studentų savanorių, kurie galėtų užsiimti slaugą ir globą, kai jį ypatingai reikalinga? Man turbūt labai sunku būtų komentuoti būnant Vilniuje, bet iš tikrųjų tai galbūt per didelė sukelta panika dėl šitos infekcijos sąlygoje tai, kad Lietuva, kuri turi vieną žemiausių Europoje sergamumo ir atvejų skaičių, tikrai mes esam viena iš tų šalių, kur neturim tiek daug, kad staiga mes pritrūkom personalo, slaugytojų, socialinių darbuotojų, kurie galėtų pasirūpinti šitais žmonėmis, nes tikrai ne tik sveikatos priežiūros paslaugos ir globos paslaugos, taigi tiek kitų šalių patirtis pasitelkiant studentus, pasitelkiant savanorius, sakom, man labai skaudu ir keista girdėti, kad taip beviltiškoje situacijoje yra paliekami šitie pagyvenę žmonės. Na, jie dar nėra paliekami, bandoma surinkti ir tuos savanorius ir medicinos personalą, tačiau atlyginimas yra siūlomas standartinis, ar tai nėra viena iš priežasčių, kuri vis dėlto nėra pati nesvarbiausia šiame kontekste? Negalėčiau turbūt šito klausimo komentuoti, aš galbūt kaip pagrindinė priežastį turbūt vis dėlto neatlygi, o didelė panika ir baimė, kažkokį įsibaiminimą su šita infekcija siejama Lietuvoje, būtent galbūt nepasitikėjimas tom apsaugos priemonėm, kurias mes turim, tom higienos procedūrom, kurios apsaugo, galbūt man atrodo, kad tai yra svarbesnis veiksnys šiuo atveju negu atlygis. Netrukus turi paaiškėti, ką vyriausybė ketina siūlyti ir ką nutars dėl karantino pratesimo arba ne. Kokios yra jūsų prognozės dėl tos vadinamosios antros COVID-19 bangos? Na, man atrodo, kad šio laikotarpio prognozuojančių žmonių yra labai daug, nors esu epidemiologė, bet turbūt nenorėčiau didelėm prognozėm. Galbūt tai nėra pilnai mano kompetencija. Bet aš tikrai norėčiau akcentuoti tai, kad ar tai bus antra banga dabar, ar jinai bus rudenį, bet tikėtina, kad virusas gali likti ir gali toliau cirkuliuoti, tai Pasaulio sveikatos organizacija irgi akcentuoja labai, kad mes to budrumo turėtumėm ypatingai išlaikyti tą budrumą iki artimiausio žiemos sezono, kuomet vėl ateis ir gripo virusas. Ir galbūt didesnės skiepimo apimtis padėtų būtent valdyti bent jau vieną infekciją ir būti budresniem dėl kitos infekcijos. Taip kad aš
nenorėčiau prognozuoti, bet norėčiau paskatinti visus išlikti budriem, jeigu ir skaičiai mažėtų ir karantino sąlygos lengvėtų. Gerai, tada neversiu jūsų prognozuoti, tačiau paprašysiu dar vieno patarimo kaip epidemiologės. Ką daryti su tais žmonėmis, kurie yra slaugos arba globos įstaigose, kuriuose jau nustatytas arba dar bus nustatytas koronavirusas ir kurių artimieji turėtų sąlygas juos pasimti į namus ir ten juos slaugyti? Į ką reikėtų pirmiausia atkreipti dėmesį, svarstant, ar toks sprendimas būtų teisingas tai šeimai? Visgi, jeigu pacientas arba klientas ar globotinis globos namų yra jam nustatoma COVID infekcija, aš rekomenduočiau, kad šitas žmogus liktų arba globos namuose, arba gydymo įstaigoj, nes vis dėlto tos apsaugos priemonės ir ta rizika išplitimo visuomeniai būtų labai didelė. Tačiau jeigu globos namuose yra nustatomi atvejai ir ne visi pacientai, ne visi globotiniai užsikrečia, ne visi užkrečiami. Gerai įvertinus priežiūros namuose galimybės ir žinant į kokias sąlygas, ar supranta žmonės riziką, ar supranta, kaip turi saugotis, gerai paruošti, manau, kad galėtų priimti, nes neigiamas testas, kuris nustatytas globos namuose, neatmeta 100% galimybės, kad per ateinančias 7 dienas neišryškės šitą infekciją. Taigi, priimdami į namus, šeima turi būti labai gerai paruošta, kaip elgtis su tuo globotiniu ir priklauso nuo to, ar tai yra šeimos narys, kuris vaikštantis, ar kuris gulintis, kaip apsaugoti kitus šeimos narius, bent jau tą laikotarpį, kol yra savaitės ar 2 savaičių karantinas, kol gali išryškėti simptomai, manau, kad yra labai svarbu. Bet aš manau, kaip epidemiologės nuomonė šiuo atveju būtų, kad teigiamų tikrai ne, bet neigiamus galėtų perimti žmonės. Dėkoju Rolandai Valentėlienei iš Higienos instituto visuomenės sveikatos technologijų centro, įrašo centro vadovė. Dėkui, kad buvot su mumis, dėkui tiems, kas žiūrit, dėkui tiems, kas remia Laisvės televiziją ir dėkui tiems, kas skiria savo pinigų, laiko ir kito dėmesio iniciatyvai Laikykitės medikai. Ačiū ir iki. We'll be right back.